Įkurta XIX amžiaus pabaigoje, SLA yra seniausia iki šių dienų tebeveikianti lietuvių organizacija pasaulyje. Jie sukūrė lietuvių emigrantai norėdami padėti tiek sau, tiek tik atvykusiems iš Lietuvos į Ameriką kitataučiams sveikatos draudimu, o vėliau ir piniginėmis paskolomis. Esame prie susivienijimo Lietuvių Amerikoje trumpinių SLA būstinės. Šį pastatą New Yorko valdžia buvo pasiryžusi griauti ir jo vietoje statyti dangoraižį. Iš tikrųjų, tų draugijų begalės buvo. Kai kurios buvo susietos su katalikybe, su religija, kai kurios buvo pasaulietinės. Bet visų jų esminis tikslas yra savitarpio pagalba, tame tarpe ir finansinė, panašiai kaip kredito unija, ir taip pat be abejo susibūrimas. Taip būtent vienas kitam pagalba, aš manau, kad net iki šių dienų tam tikrą prasme išliko, nes tu atvažiavęs į visiškai svetimą pasaulį, į kontekstą, kuriame netgi, va, sakysim, yra didžiulė koncentracija lietuvių, tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad esi lašas jūroje, nepaisant tos didžiulės koncentracijos, nes yra kitų tautų, yra vokiečių, norvegų, švedų, lenkų, kokių tik tai nori. Tai va tas buvimas kartu, bet ne tik kad kaiminystėje, bet ir organizacijose, tai egzistencijos gyvenimo būdo ženklas. Tai susivienimas lietuvių Amerikoje yra viena iš tų. Susitinkame su SLA organizacijos vienu iš vadovų, architektu, restauratoriumi Daniu Glinskiu. O, New Yorko garsai. Va čia visą šitą kvartalą, ir norėjau griauti šitą kvartalą, sekantį kvartalą, dėl stoties neplėtimo, bet gauti pinigų jai plėtimui. Pradėjom žiūrėti, ką čia daryti, ir vienintelis būdas buvo pakelti savo svorį, o pakelti savo svorį reikia padaryti paminklų. Pamačiau labai gražią ornamentiką, ar čia lietuvių iš tikrųjų yra šitie dalykai daryti, ar ne? Ne, ne. Lietuvių. Bet buvo 76 metais, kai nugriovė Penn Station, tai čia buvo tas modernizmo viršūnė. Ir SLA nutarė modernizuotis irgi. Ir kai padarė, nukapojo visą šitą, apačioj tos akmenis, ir uždėjo aliuminio dangą, visą pirmą aukštą. Ir iš vidų irgi uždengė lubas, ten, žodžiu, pakeitė interjerus, čia vadinasi, mes kartu su modernizmu gerinamės. Okay, tai mes prieš 18 metais darėm restauraciją, kur Basanavičius stovi su Ičiu prieš to namą štai, tai taip atsirėmė ją. Aplankė 13 metais, ten nuotrauka yra labai gerios kokybės ir pagal ją atstatėm, kaip buvo. Supratau. Nu, šitą buvo lemia. Bet Lietuvėje nusipirko tą pastatą, ne statė? Dešimtais, taip. Jo, bet nusipirko. Tai čia ta ornamentika tokia tikrai, nu, atrodo, galėtų būti ir lietuviška, bet ne, tai ne, viskas ne, natūralu. Ne. Tai taikėm, bet matai, va, visa pačia yra naujų plytų. Ir buvo uždažyta viskas. Bet puiku, va, lietuviškas pastas prižiūrimas, įtrauktas į paldo sąrašą, super. Yra viena, nėra įprasta praktika iš tikrųjų, galėtų būti daugiau tokių dalykų. Taip, yra trys tik tai lietuvių objektai tam sąraše. Yra Bimington, Upstate New York, yra lietuvių socialistų, buvo Lufainan Hall, kur buvo darbininkai lietuviai, irgi daug SLA narių, turėjo didžiulę salę ir ten jie, bet ten buvo labai iškia, nu, kairiai. Mes kairiųjų paveldą absoliučiai išmetam iš lietuvių istorijos, o jie čia buvo labai daug, nes jie buvo darbininkai. Pavyzdžiui, net SLA turėjo problemą, nes 5 metais buvo revoliucija Rusijai, atvažiavo daug iš tos revoliucijos laikų žmonių, kurie tapo darbininkais, ir jie atvažiavo su tom idėjom, kad reikia pasaulinę revoliuciją daryti. Ir ne tik revoliucija, ir tas... Nu, reikia, kad tautinis dalykas yra antrailis. Čia buvo didžiausia problema. Čia yra vienas dalykas, bet vėlgi santykis su religija, ar tu esi laisvamanis, ar būtinai katalikas, ir matai, ne visi 100%. Socialistai, kaip sakyti, darbininkai, jie religija, socializmą, nebuvo kontrastas. O laisvamenybė buvo tik šliupas. Na, laisvamenybė, šis laik kunigų buvo. Nu, bet va, Čikago yra laisvamanių kapinės. Todėl, kad neprimano visi giminaičiai monos tenai gulį, kadangi liuteronai. Atsiprašau, liuteronai tavęs nelaidos. Kazimiero kapinėse. Bet vis tiek ta idėja, ta legenda yra laisvam, nes jie nepašventino kapinių. Pirma, kai atidarė, jos nebuvo pašventintos. Nu, čia yra laisvamanybės tokia, nu, kaip ir... Matai, jie atsisakė tu pašventinti. Ir plius, jeigu yra liuteronai, jeigu yra kalvinistai, kaip mano mamos giminė, irgi labai mažai, nieks nešventina nieko. Šventimas yra katalikų ritualas. Jokių Marijų nėra. Žodžiu, išvada ta, kad lietuvių buvo bendruomenė ne vienalytė. Jie, bet yra mažumas, mes kalbame apie mažumas. Čia yra mūsų lietuvių dar istorija, mes tikrai pradam rašyti, apie ką mums nepatinka.
arba ką mes ignoravome. Tai vat su šitais paminklais mes nepapuolėm dėl to, kad čia nebuvo religinis organizacija į tą sąrašą. Čia dar mūsų viena eina savanorė mūsų. Čia užpuolė jau gatvį mane. Labą dieną. Čia mūsų viena iš savanorių eina, kuri labai daug padė archyve. Esu iš Bruklino, na, dabar esu Danis Glinskis, bet na, tikras vadas yra Rimvidas Glinskis. Bet visi mane žino kaip Danį ir darbė ir čia. Ir esu tarybos, šios tarybos vienas iš narių ir dabar šiais metais esu tarybos pirmininkas. Prieš keliaujant į vidų, akis užkliūva už žydros ir baltos senosios lietuvių tautinės vėliavos spalvų kaspinų. Šios vasaros pradžioje Amerikos lietuvių pastangomis ši vieta įgavo naują paveldo statusą. Nebus galima šio pastato nugriauti, kaip tai daryti įprasta Manheteno centre, ir pastatyti dar vieną dangoraižį, nes čia žemė labai brangi. Prašom žiūrėti. O čia ta senoji lenta yra. Čia yra raštinė prezidentė, va čia mūsų Laima Michailovič turi ateiti, čia neįsėdi. Čia mūsų posėdė, čia mūsų yra, kaip angliškai, headquarters, o kaip išversi lietuvių kalbą, nieks nežino. Centras. Ne, taip ir nėra. Centras centru. Headquarters tai yra lietuviai dar nesukūrė terminą. Iškiai pagrindinė įstaigos vieta. Headquarters. Translate, aš visuomet pasižiūrėjau. Ne, kažkaip išvedė keistai, žinau. Pavyzdžiui, mes ne kas esame. Mes lietuvių asociacija jau verčia. Susivienimą, asociaciją iš Google verčių. Čia yra 13 metais buvo atvažiavęs Basanavičius per lietuvių kolonijas. Čia yra Basanavičius, Trimaitis Karas ir Ačkauskas. Ičias, va, pirmas Ičias, jo žantas yra. Va šitas vaikinas Šliupas. Jis buvo aušos redaktorius ir tada jam buvo jau problemos su vokiečiais, su lenkais, su caro valdžia. Ir Basanavičius sako, žiūrėk į Ameriką, lietuvių organizuoti. Ir jis išvažiavo, tai jie buvo vis laik kontakte. Ir palaikė. Už tai iš tą organizaciją kažkiek mes turim du paveikslus. Turim Basanavičiaus paveikslą ir Šliupo. Jis įkūrėjas, o jisai buvo jo įkvėpėjas. Čia yra kopija, bet yra Šiauliuose originalas. Šliupo sūnus padovanojo savo archyvą. Ir tas originalas labai geros kokybės. Ir mes jį pagal jį restauravom pastatą. Va. Čia mes 18 metais buvo išleista tėvynė. Ir jie yra vienintelė, kur mes turim interjerus istorinius, kaip atrodė. Ir vat iš šitą vietą žiūrite į šitą žydinį. Archyve buvo spaustuvė, tai čia vat iš tos spaustuvės. Čia ta organizacija niekados nebuvo sustojus gyvuoti. Ir tada vienu metu jaunai buvo labai susilpnėjusi, nes čia yra tų sarinių grinorių reiškia, organizacijos ir jie pradėjo labai nutautėti. Ir liko čia, ir paskui net jų tarp jų buvo svarstymas, ką daryti su tuo fondu draudimo, nes pinigų naujų nėra, o tai stirpsta, reikia mokėti. Ir tada įsijungė nauja karta, atėjo visa grupė vadinamų dipukų kartos. Ir perėmė tą valdžią, ir tada prasidėjo toks pirmas judėjimas, kad pakeisti. Lithuanian Alliance of America, anglo kalboje susivienė SLA pavadinimas. Ji norėjo išmesti, bet reikėtų ardyti gabalais, nes jis per sunkus sprilis. Bet kai atėjo Laima Michailovič, sakė, nam, nuostabus dalykas ir palikime. Tai čia liko iš tų laikų ne tiek daug, antspaudai visi, antspaudai, originalai. Čia yra visos organizacijos antspaudas. Ar gali man paduoti vieną lapą popieriaus? Bet čia senais laikais tai antspaudai buvo be dažų. Tai išdavo dokumentą. Ir jūs gaunate antspaudą mūsų SLA. Yra kiekvienai kuopai buvo padaryti, bet čia senais laikais, nes paskui viskas perėjo į lipdydavo tokius apačiai. Ladž. 3-2-3 kuopa. Pavyzdžiui, Niujorke buvo kiek? 7 ar 8 buvo kuopos. Vien Niujorke. Office, Lithuanian Alliance of America, vienimas Lietuvių Amerikoje. Tėvinė Weekly Publication. Kur kabėjo, nežinau. Tai čia, vat yra, čia mes buvom raštinė, o čia buvo redakcija laikraščio Tėvinė.
Kodėl taip tokie siauri koridoriai? Nu, žmonės tada taupė gyveno. Šildyti namą reikėjo. Visi būtai turtuolių maži buvo, ne kaip dabar. Tai va, tai čia buvo ta redakcija. O dabar nuomoja iš mūsų tautos fondas, kuris rūpinasi Lietuvos daugiausiai švietimu ir vaikais. Tai buvo tautos fondas sukurtas išlaikyti vliką. Ir kai vliko neliko, buvo klausimas paleisti, išdalinti pinigus, Lietuvą pervesti, atoliau veiklą įsitį. Tai nutarė dėl to, kad reikia remti projektus Lietuvoje, kur valdžia neremė. Tai daugiausiai jie darė rytų Lietuvoje mokyklas. Paskutiniaisiais antrojo pasaulinio karo metais Kaune įsteigta pasipriešinimo okupacija organizacija Vyriausiasis Lietuvos išlaisvinimo komitetas trumpiniu vlikas po dešimtmečio pradėjo veiklą Jungtinėse valstijose. Pagrindinis vliko uždavinys buvo rūpintis Lietuvos valstybingumo atkūrimu ir informuoti pasaulio valstybės apie padėtį Lietuvoje. O kitas dalykas tai buvo Amerikos lietuviai, kurie važiavo į Paryžiaus konferenciją. Ir čia dar lietuviai tos istorijos neparašė. Jie nebūtų priėję prie nei vieno diplomato, jeigu ne ten visokie klimai kitokie, kurie buvo Amerikos piliečiai ir jie turi įtakos Amerikos delegacijai ir kitiems. Valdemaras atvažiavo, niekas jo nesišneka į Paryžių, nes mes buvom nepriimti į konferenciją, kaip pavyzdžiui Lenkai. Bet lobizmas amerikiečių dalis buvo. Lietuvių. Nu ir aišku, pinigai dar. O čia paveikslai yra su žmonių, kurie čia dirba. Metras gal. Nu. Tokios madas. Pažiūrėkite, ir laiptinė nieka. Čia labai sunku kartais neaiškinos. Kodėl tu atvažiavai į Ameriką? Čia numeris vienas, jis to prasideda. Mes turime mažą bažnyčią ir mes norim ją gauti atgal. Paėmė žirgino duris ir mumis taip ir išmetė. Taravojimas lietuviškos dainos ir ypatingai Dzūkijos reikia taravoti. Pirmosios tėvynės viršelio nuotrauką. Nes matote, jie pirmą išleido 1899 Pensilvanijoje. Dar šitas namas net nebuvo nupirktas čia. O čia mūsų yra salė, kur mes darom kultūriniai renginiai ir... Ir mes kas mėnesį keičiam parodą. Gerai, nespausovės archyvės, buvo spausovės. Leidžiamės į buvusią SLA spaustuvę. Čia buvo leidžiamas ir laikraštis Tėvynė, pradėtas spausdinti 19 amžiaus pabaigoje. Tėvynė lietuviškai rašė ne tik apie Amerikos lietuvius, ėjo žinios iš viso pasaulio. Čia yra mašina, kur rodė spausdyną. Čia yra mašina, kur renka raidės. O čia daro puslapį sudeda, tai čia yra fotografijos laikraščiai. Lauk, kur čia nes kokie nors. Čia netoks įdomus. A čia turbūt. Nu, čia va. Nu, pavyzdžiui, yra mūsų namas. Čia yra tėvynės laikraščio viršutinis puslapis. Tai mes turime jas nuo pačios beveik pradžios. Matot, čia yra apsai nuo 1899-96. Ir toliau, reiškia, visi komplektai. Čia yra po 2-3 egzempliorius. Va čia tie, kurie spausdino čia vietoj, linotipija, o paskui 70 metais jau perėjo offset. Čia yra kitus spausdino. O, aš manau, kažkoks paukštis įskrido. Varnienas. Tai kaip mes tai iškrapštysime? Ha. Nu, gal išvysim kaip nors jį. Varnienas tos mus yra viduje. Žinai ką, aš tą padėsiu ant stalo. Ei, aš neką paimsiu 40 metus. Tai aš čia turiu. O, gerai, čia yra tas geras popierius. Jo, jo. Ir aš turiu pasiimti šitą. Ir čia dabar yra 1923. Kaip sakyt, yra dviejų rūšių. Mes turime, Amerikoje buvo tas vadinamas rūkštinis popierius. Ir kai tas buvo pigus, daug darė ir jisai sensta labai stipriai. Ir paskui lūšta. Tu gali versti 10 puslapių ir 20 laisvai. Va, pavyzdžiui, Lenkų žmogžudžiai dūksta. Na, toks pavadinimas. Nu, su Lenkais buvo čia visą laiką. Nes pradžioje, kai įkūrė tas pirmasis bažnyčias, tai buvo lietuvių Lenkų bendros katalikai iš to pačio krašto.
Ir paskui lietuviai, kai pradėjom neleisim lietuviškai melstis, tik lenkiškai, tai tada Šliūpas pakvietė iš Lietuvos kunigą. Jis įkūrė pirmą laisvamanis parapiją Niujorke lietuvišką, būdamas absoliučiai netikintis bedėlis. Bet kadangi žino, kad tokiu būdu gali lietuvius sujungti. Burba kunigas toks, jeigu negirdėjot, girdėjot, labai svarbus. Jis irgi pakvietė iš Lietuvos. Jis buvo prezidentu tapo. Ir jis atgal į pakvietę, nes jis buvo išmetę į slą kunigai. Lietuvių susivienimo Amerikos steigėjas laikraščio Aušra redaktorius daktaras Jonas Šliūpas, kurio neramus būdas jėdginė į Ameriką dar 19 amžiaus pabaigoje. Jis bėgo ir nuo Rusų imperijos valdžios persekiojimų. Pats būdamas laisvamanis dėl bendro lietuvybės reikalo, Šliūpas susidraugauja su Aušros bendradarbiu kunigu Aleksandru Burba, kuris Amerikoje atskirai nuo Lenkų organizavo lietuviškas parapijas. 1918-aisiais lietuviai atvyko Jungtinės valstijas rinkti pinigų, nes jauna valstybė neturėjo nei kariuomenės, nei finansų. Pavyko surinkti net kelis milijonus. Beje, net ir pačios Jungtinės valstijos tuomet nepripažino Lietuvos de jure. Tai vyks po kelerių metų Amerikos lietuvių pastangomis. 1921-aisiais Amerikos prezidentui buvo įteikta milijonas parašų su Amerikos piliečių prašymu pripažinti Lietuvą de jure. Čia yra tos, kur rinka aukas Lietuvai. Ir čia spausdino pas mus. Ir čia vat yra, mes turim labai daug tų visokių 5-10 dolerių, kadangi nieks taip neaukojo. O po vieną, po pusę dolerių mes nebeturim, viskas buvo išnaudoto. Nes tu metu 5 doleriai, tai maždaug koks 100 turbūt dabar būtų. Apie 18 metais. Čia vat, kur surinko kelis milijonas į Lietuvą, tai čia buvo Lietuvos laisvės reikalams. Pirmabangiai daugiausia darbininkai kalnakasiai dirbdavo šachtose. Slabūstinė savotiškas sveikatos draudimo pirmtakas. Iki šiol išlikusi kartoteka su asmeniniais darbininkų duomenimis. Čia yra visi, kuris stojo į SLA, daug maž kuopos, matot. Ir čia yra įstojimo dokumentai visi, kai jie įstojo, užrašė, kai atvyko. Ir čia visi atvykę dauguma yra iš Lietuvos tais laikais. Nes čia yra 1889, 19 pradžioj. Gerai, aš pabandysiu visus jos ištraukti, tada gal visus reikia 61, neužmirškite. Tai va, 61 kuopa, nežinau, kur yra, bet galim surasti. Čia yra, įstojo 15 metais smogus, Petras Berūkštis, duonkepis gal, taip, duonkepis. Nu, matote, sukūrė žmogus pat savo profesiją. Duonkepis. Nes jie patys rašė, jie turėjo toliau posmertinę išmokėt turės, sunkiai skaitau, dukteriai kažkokia tai. Pati, o čia jau vadina pati, jau nebe mano moterys. Bet aš 19 amžiaus tai vadina mano moterys, o čia jau pantau žiūriu pati. Tai jau ir dukteris gaus, jeigu jis numirs. Ir dabar čia turi būti, gimiau 1885 metuose, sausiomi, kaime Visgirių, Trakų gubernijoje, Vilnius. Dabar va, čia yra visi, kurie įstojo, kuri dokumentai išliko. O ši čia yra, kai jie mirė, jiems išmokėjo tos pinigus. Juridiškai, kol buvo šitas dalykas, reikėjo laikyti, kadangi čia pinigai. Čia buvo vien metu iki kokio 50 milijonų turėjo šitą organizaciją. Apie tarpukarį, žinai. Jie namus jau pirko, paskolas namams davė, studentams pinigus skolino. Bet paskui, kadangi nutautėjimas didžiulis ir kas ir Amerikoje vyko, kad atsirado per įstaigas sveikatos draudimas po karo. Ir tas numušė visas šitas organizacijas labai stipriai. Na, čia tik pasilaidojimai buvo pinigai. Pradžiai buvo labai pigiai, buvo ar tai ten 10 centų į mėnesį, o koks doleris į metus, ar pusę dolerio. Bet už tai ir gaudo kokius 1000 dolerių numiręs, bet tas buvo didelis pinigas. Amerika žiauriai buvo kapitalizmas. Tavo reikalas, kaip tu gyveni ir ką tu darai. Paimsim vieną iš jų. Dabar, jeigu tu žinai, kada mirė, ir tikrai SLA narys buvo, mes galime įeiti į datą ir peržiūrėti tą mėnesį ir surasti. Bet jeigu dar žino žmogus, kad kokioj kuopai buvo, tada mes čia dar galime rasti, kokioj kuopai. Bet jau tik pavardė buvo ir žino, kad slabu, bet daugiau nieko, mes dar nepajėgus.
Bet idėja tokia, aš kalbėjau su Lietuvos istorikais, kad siūstų mums studentus. Man reikia, kad žmogus sėdėtų, rašytų į kompiuterį šitos informaciją. Nes kas labai gerai, kad mes turime numerį. Čia kaip social security numeris. Ir tada kitas yra labai svarbus dokumentas, yra mirties liudijimas. Nes kad gauti išmokėjimą reikia įrodyti, kad jis mirė. Ir mirties liudijimas, kadangi čia yra valstybės, jis labai yra tikslus. Tai čia yra parašyta, pavyzdžiui, jis jau vadinasi Charles Frank Mikėnas. O jis įstojo Kazimieras Mikėnas. Čia irgi momentas yra, kad jie keitėliojo pavardės, ne tik vardus, bet ir pavardės. Tai čia dar pavardė liko, bet matot, Charles Frank Mikėnas. Yra parašyta, klausė apie vaikus ir tėvus, kiek metų mirė tėvai. Tai čia buvo tam tikra medicininė ekspertizė. Tai va, tai aš labiausiai turbūt vertinu šitos, nes čia yra mūsų viso genealogija labai daug, nes jis išvykė iš Lietuvos, tie žmonės. Kada 15 gegužės įėjo Rusai į Lietuvą, ne? Va, gegužės 9, dar nieko nevyksta. Hitlerio kalba, nori baigti karą. Čia, aišku, labiausiai iš Amerikos spaudos, tai čia nėra, kad jie tai parašė, bet čia yra surinkta iš Amerikos spaudos, bet visai įdomu kaip Amerika. Tada einam sekantis. Va, dieną po Rusai įžengė į Lietuvą. Gegužės 16. Nieko nebus. Tai Stalinas premjeras. Nieko nėra. Tada važiuojam sekančią, kas savaitė buvo. 23. Iš pavergtos Lietuvos. Nu va, areštavo šliupą, matai, mūsų svarbus buvo, jis Palangos meras, jau nebebuvo, bet jis dar Palangoj gyveno. Šliupas, odiozinė asmenybė. O jie, čia mūsų įkūrėjas. Apie Šliupą paskaitysim. Ar sureštavo daktarą Joną Šliupą? Sulikt vėliausiai gautų žinių, Lietuvoje okupantai sureštavo daktarą Joną Šliupą, kuris per daug metų dirbo tarpę savo vengenčių, kovodamas už Lietuvos reikalus. Daktaras Jonas Šliupas yra SLA garbės narys, sureštavimo priežastis dar nežinoma, bet be abejo netrukus paaiškės. O taipgi paaiškės ir mūsų gerbimo veterano likimas. Tai čia mūsų buvo svarbus žmogus. Seniausia lietuviška organizacija veikia kaip draudimo kompanija, kaupusi kapitalą ir padėjusi tautiečiams nelaimių atveju. Taip pat buvo perkamo žemė, statomos bažnyčios, steigiamos mokyklos, remiama Lietuvos inteligentija. Sovietmečių palaikoma nepriklausomos Lietuvos idėja. Labas, Laima. Labai skaniai kvepia gėlės, visą salę. Vardas yra Laima Mihailovič. Ir aš esu šičia susivienime jau virš 10 metų. Ir namą tvarkau, esu taryboj ir esu prezidentė. Jau 40 metų Laima Mihailovič darbuojasi šiame lietuvių susivienime. Buvo pakviesta tam tikra prasme gelbėti pastato. Taigi ponė Laima sumanė paversti šį pastatą ne tik istorinę tėvynės redakciją, bet ir meno erdvę, kurioje galėtų rinktis ne tik lietuvių, bet ir vietos menininkai. Bet pradžioje reikėjo lėšų, todėl buvo organizuojami lietuvių menininkų darbų aukcionai. Gimusi dipukų stovykloje Vokietijoje, Laima į Ameriką atvažiavo ankstyvoje vaikystėje. Mano tėvai yra iš Šaulių. Jie niekada nebūtų išvažiavę iš Lietuvos, nes buvo mokinti ir gerai gyveno. Ir nenorėjo būti išvežti į Sibirą. Tai tada bėgo, žinai, ant traukinio važiavo į Vokietiją. Ir aš gimė Vokietijoje. Tai jie, kai sako, galėjau atvažiuoti į čia į Ameriką, bet mano močiutė buvo išvesta, dėdė ir jie, kai sako, mirė iš Sibirio. Tai mano tėvas buvo labai laimingas, kad pabėgo ant laiko. Mes gyvenom Hanau lagerį ir kai buvau 3 metų, mes atvažiavom į Ameriką. Aš labai pažįstu namus, statybą, nes reikėjo tą viską išmokti. Žinai, kokią elektrą, kokią tis vamždėjį, viską. Tai kaip aš čia atėjau, buvo man labai lengva, nes čia reikėjo visą popierizmą sutvarkyti, nebuvo sunku. Ir namą man reikėjo pažinti, žinai, kur ką reikia sutaisyti, kur negerai, taip. Ir neturiu baimės,
tai gal už tai matau, kad reikia ką nors daryti, darau. Bet prieš tai aš žinau, kad reikia gerai pasimokinti. Žinai, kad klaidą nepadaryti.